Kodėl ta atsirado knyga? Norėjau tik tai parašyti straipsnį, kad Pasvalyje žmonės žinotų tokį dailininką, kurio visai nežinojo. Ir paprašiau Aušros Andziulytės, kuri yra labai svarbi šitame reikale, kad jinai paklausinėtų, gal kas turi kokių nuotraukų iš jo mokytojavimo laikų, ten kažką. Tos medžiagos buvo tiek daug, kad nu, taip automatiškai jau ten straipsnis pasidarė ir labai labai daug, ir kažkaip ją reikia kažkur dėti. Nu, tai taip ir radosi knyga. O gyvenime tai aš nesurašęs knygos. Čia mano yra pirmas blynas visiškai.